Labas, broli, kaip gyveni? Gyvenu geriau, nes moku mažiau. Įmonė Adma. Moki mažiau, gyveni geriau. Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida Čempionai. Laida apie čempionus, apie savo srities meistrus, kurie garsina Lietuvą visame pasaulyje, Europoje, tolimiausiose žemynuose ir įvairiose kitose šalyse. Šios dienos mūsų laidos svečias, garsus lenktynininkas, tituluojamas vienu geriausių žiedinių lenktynių dalyvių, Baltarusijos čempionas, Estijos čempionas, Latvijos čempionas, Baltijos šalių čempionas, Latvijos sporto meistras, Lietuvos sporto meistras, lenktynininkas Ramūnas Čepkauskas. Sveikas, Ramūnai. Labą dieną. Pradėkim nuo pat pradžių. Tu pradėjai nuo kartingų. Kaip tu į tos kartingus patekai? Patekau pakankamai įdomiai, iš tikrųjų. Pirmas gal buvo tas mano sąlytis su kartingu, kada aš jį pamačiau. O pamačiau, tai buvo žiemos šventė ir Dariaus ir Girėno stadione tiesiog buvo pasirodymas. Ir mes tam su tėčiu nuėjom pasižiūrėti ir aš pamačiau tą mažytę mašinėlę ir aš ją kaip pamačiau pirmą kartą, tai kažkas atsitiko manyje tokio, kur aš sau pats pasakiau, kad aš noriu važiuoti su tą mašinėlę, nes nu, tuo metu dar, kai man buvo ten tie 6-7 metukai, tai tas kažkas buvo labai jau įspūdingo, tas kartingas. 6-7 metai. Taip. Pradžia buvo kažkur. Jo. Ir kiek atsimenu, kad grįžęs namo, pasakiau tėčiui, sakau, aš noriu važiuoti su tokia mašinėlė, noriu joje sėdėti, lenktyniauti. Nu, tėtis, gerai, gerai, važiuosi, čia viską. Aišku, jisai galvoju, praeis tam tikras laiko tarpas ir čia viskas susimirža. Bet nepraėjo nei viena diena, aš vėl jo uždaviau klausimą. Ir antrą dieną, ir trečią, ir ketvirtą, ir savaitę, ir mėnesis. Ir jisai suprato, kad nu, nelabai čia yra variantų, reikia kažką tai daryti. Tai vat buvo tas pirmas momentas, toksai mano. O po to dėliojasi veiksmai ir viskas ėjo labai gera linkme, nes mano tėtis tuo metu dirbo dideliai gamyklai Kaune, bangos gamykla, televizorių, atrodo vadinama, buvo taip. Ir ten buvo labai stipri automobilių sporto komanda. Ir vadinosi Banga. Ir tuo metu ten buvo labai garsus lenktynininkai, kaip Kastytis ir Arvidas Girdauskai, Saulius Girdauskas sūnus, kuris važiavo su kartingu, Rolandas Mackevičius, Sabotaitis ir daugelis kitų gerų lenktynininkų, kurie tenais jau darė veiksmą ir atstovavo tai komandai. Ir kadangi mano tėtis pasirodo tuo metu nemažai darbų atlikdavo būtent tai komandai, darydavo vairias detales, visa kita, tai tiesiog jam buvo gal šiek tiek paprasčiau nueiti į tą klubą ir pasakyti, kad turiu tokį sūnų, kuris neduoda ramybės, gal ką nors darom. Va, nu ir vieną gražią dieną aš atsimenu, mane nusivedė ten į tą klubą, kur aš pamačiau sportinės mašinas, pamačiau kartingus, ten buvo kažkas ten iš fantastinio filmo. Jo, ir tas mano noras tiesiog neapleido, aš kovojau su tuo, kad visokių ten buvo, kad ne, bet aš viską dariau, kad aš tenais būčiau. Ir 85-6 metais tą vasarą aš jau turėjau pirmą kartingą, tokį tik tai kaip po treniruočių, kur aš šiek tiek pradėjau, atsisėdau į jį ir suvokiau, kas tai yra ir teko pavažiuoti. Tai va čia yra šitoj nuotraukai, kuri mano tokia, čia kaip toks man prisiminimas pradžios pačios. Va, ir prasidėjo viskas nuo to. Kiek metų tu, Ramūnai, sportuoji? Dabar taip apytiksliai, jeigu suskaičiavus, tai ko gero šitas sezonas bus 34.
nenutrūkstamo lenktyniavimo. Tai tik automobilis, sportas, suprastu, susijęs su automobiliais, ar dar buvo ir ten kokios lengvosios atletikos, kokios nuo krepšinio vėl? Ne, nebuvo jokių kitų sporto šakų, buvo tik tai automobilių sportas, kartingas, aišku, pati pradžia, bet tai irgi yra automobilių sporto pradžia viso to, tai su juo sudėjus, tai va, toks nedaug. O kiek dar planuoji? Pagal savo fizinę formą, pagal sukauptą patirtį ir pagal viskas, kas aplinkui yra šiandieną, tikrai planuoju dar ne vienerius metus būti lenktynių trasoje, nes visgi toks jau jausmas, kuris perina į tokį gerą malonumą, kaip žinai, kaip viskas vyksta ir kaip turi vykti, tai tiesiog gauni iš to didelį malonumą, tai tikiuosi dar pabūti ilgai. O dabar toks trumpas klausimas. BMW ar Audi? Ir BMW, ir Audi. Blondinės ar brunetės? Ir blondinės, ir brunetės. Labai mėgstu, nemėgstu būti užsibrėžęs, kad tai yra tik tai toks standartas ir jokio kito negalima taikyti. Tai tiesiog būnu labai toksai, tiesiog mėgstu save realizuoti visur, visada. Reikia daug improvizacijos, nes lenktynėse to labai daug reikia. Ten standartų yra mažai, visą laiką tu turi būti tuo metu čia, priimti sprendimą, greitai jį suvirškinti smegenyse ir tada daryti tam tikrus veiksmus. Laiko nėra, automobilių sportas toks tom yra įdomus, kad ten labai daug laukia iššūkių, kiekvieną kartą, kiekvienam posakį, kiekvienam nenumatytam dalyke lenktynių trasoje tu turi labai greitai priimti sprendimus. Tai va, tai tiečio pagalba ir visų kitų. Kažkaip tai mes perėjome į nepriklausomybės aplinką lenktyniauti ir iki 95 metų aš lenktyniavau su kartingu ir tą patį sezoną atsisėdau pirmą kartą į formulę. Tai yra, buvo dar irgi rusiška formulė Estonija, jinai atitiko trečios formulės, vadinkim, reikalavimus tuo metu. Nu ir buvo pirmas lenktynės irgi Nemuno žiede. Labai geros buvo, užėmiau pirmą vietą iš karto. Iš karto. Iš karto, nes viskas buvo jau aišku pakankamai. Nu ir tai buvo mano svajonė po kartingo, aš tikrai būsiu tik formulistas, nes tiesiog, nu, toks tiesinumas iki šiandien dienos praktiškai yra, aišku, daug kas Europoje renkasi po kartingo ir į ralį atsisėda, bet vis tiek žiedinės lenktynės yra arčiau po kartingo į formulę arba žiediniai automobiliai žiedinės klasės. Va, tai ir po to formulė buvo 12 metų lygiai. 12 metų atidaviau važiuodamas su formulė, tai buvo irgi įspūdingi metai, turėjau labai, labai gerų emocijų, labai, labai įdomaus laiko, tiesiog nuo to, kad visą laiką buvo pats prie techninės dalies, turėjau labai pačioj pradžioj gerą palaikymą iš tokių vyrukų, kurie buvo komanda kaip Politechnikos KTU. Sigitas Andreika, mano pirmas tas žmogus buvo, kuris labai daug davė man, kad aš galėčiau važiuoti su formule, ten gaminom variklius, visą kitą. Po to sekančiam etape perėjau į tokį labai gerą momentą, kada susidraugavome irgi netikėtai ekspromptum, čia taip, nu, kaip sakant, net sunku pasakyti, kad taip galėtų pasikartoti gal antrą kartą su Gardėsio savininkais, Kestučiu ir Laima Drazdauskais, ir kur mes sukūrėme Gardėsio komandą, važiavome BMW taurėje, gavau jų labai stiprų palaikymą, turėjau patalpas sportiniai technikai, įsigijau jų dėka tikrą trečią formulę firminę, kur važiavo tuo metu Europoje ir pasaulyje. Nu, buvo labai įdomus metai. Netgi buvau tapęs 5 metus beveik profesionalus lenktynininkas, nes gaudavau netgi už tai atlygį. Tiesiog aš nieko daugiau nebegalvojau, tik tai apie lenktyniavimą. O 34 metai, per tuos metus ar skaičiavai, kiek sudaužiai transporto priemonių? Nes nu, buvo ir kartingo, buvo kitų, kiek? Buvo įvairių įvykių buvo, bet galiu pasakyti, kad esu iš tų lenktynininkų, kur esu sudaužęs labai mažai automobilių. Dėl ko, čia labai mes galėtume plėstis plačiai šitą temą, bet šiaip tikrai nedaug esu sudaužęs, bet tikrai turėjau avarijų. Bet tokių, kurios būtų labai kažkokios tai
įtakojo mano sveikatą, tai nebuvo. Ačiū Dievui. Ir kas yra labai gerai, kad šiandieniniai sportiniai automobiliai ir visa aplinka, ekipiruotė, saugos lankai, kėdės, diržai yra tokio saugumo, kad iš tikrųjų labai mažai šiandienai miršta lenktynininkų. Tik tai labai ekstremaliuose situacijose, nenumatytose, kada ten labai greitai sustoja automobilis, kontaktuoja į kažkur. Tai aš kaip sakau, kai visi sako, kad lenktynės yra labai pavojinga, nu taip yra tam tikrų niuansų, bet šiandienai gatvėse yra važiuoti, gal ne gatvėse, o greitkeliuose, yra turbūt pavojingiau negu trasoje. Labai greita tiesiog kaip Ramūno Čepkausko skrydintis automobilis per kokį 10 metrų reklama. Likite su mumis. Sveiki sugrįžę po reklamos. Šiandien mūsų laidoje priminsiu svečiuojasi garsus lenktynininkas Ramūnas Čepkauskas. Vienas tituluočiausių Lietuvoje lenktynininkų. O kuris, va tau, labiausiai taip suvirpino širdį, kuris apdovanojamas? Kuris toks mėliausias ir kuris tau brangiausias? Čia nebūtinai jis gali būti aukščiausias. Yra tokių dalykų, kad, žinai, kartais atminti lieka. Gal toksai, sakyčiau, gal Baltijos šalių čempiono vardas, pats pirmas su formulė, tai buvo... Nu, ten buvo tokio stiprumo lenktynės, ten estai, suomiai, ten bandė mane nugesinti po starto, ten užblokuoti, ne, kad pravažiuotų ten kitas estas, kuris, su kuriuo mes dėl toškų, tai toks buvo labai emociškai stiprus, ten iki ašarų buvo daje, bet tai va tas toksai, aišku, ten ir gal prisimenant, gal ir kartingo pirmieji tie tokie startai irgi ten džiaugsmo tekėlė, bet toks labiausiai prisiminimas man yra išlikęs būtent su formulė. Jo, kaip pirmą kartą buvo toksai svarus laimėjimas. O tu skaičiavai kada nors, kiek kilometrų per metus tu nuvažiuoji lenktynių trasoj? Tikrai to nedariau, nes suskaičiuoti turbūt būtų sudėtinga. Aišku, galima tą dalyką daryti, bet kaip juokiasi mano geras draugas Vytautas Švedas, sako, tu ne mano žiedo rekordo ratų įveikimo niekas gyvenime neaplenks tavęs šito skaičiumi. Tai tikrai yra pravažiuota turbūt kad daug kilometrų. Aš su lengvuoju automobilio asmeniu tikrai nepasieksiu turbūt to kilometražo. O koks didžiausias greitis buvo, kuriuo važiavai? Reikėtų gerai pagalvoti, bet turbūt, kad koksai gal 2.75 buvo toks kilometrų per valandą su lenktyniniu automobiliu. Tai, bet greitis tiesioje nieko nenusako visiškai lenktynėse. Galima galbūt važiuoti tiesiai 350 galbūt, bet visas veiksmas lenktynių metu ar važiuojant trasoje, tai yra posūkio įveikimo greitis. Kiek tu sugebi greit pravažiuoti posūkį? O jau ten yra labai daug dalykų, kas susiję. Tai yra mašinos sureguliavimas, pačio lenktynininko jausmas, sukibimo tuo metu esančio. Ir taip iš principo skaičiuojasi rato įveikimo laikas, jeigu kalbam apie žiedinės lenktynės, jeigu kalbam apie ralį, kur važiuoja greičio ruožė su šturmanu, tai ten dar kita specifika, ten tiesiog tu sustartavęs turi sukurti greitį tam tikram kilometražę, greičio ruožė, jisai būna įvairus nuo 5 iki 10 km, arba 15, netgi buvo greičio ruožų ir 40 km viename ruožė. Ir tu turi vienas važiuodamas priversti save maksimaliai važiuoti greitai. Įvairiuose situacijose ir miškas, ir tramplinai, ir posūkiai, ir medžiai. Tai va čia yra didžiausia lenktynių vertė ir vertybė, ką mes siekime užduotą atstumą nuvažiuoti per kuo trumpesnį laiką. Turėjau labai geriausiai ir šiuo metu esantis geriausios, manau, kad treneris pedagogas, tai Jonas Dereškevičius, kuris buvo šalia manęs. Tai buvo labai stiprus metai. Ir va, 12 metų atidavau tam visam veiksmui, tai tikrai yra laimėta daug labai svarių lenktynių, tapau du kartus Baltijos šalių čempionas,
Tai labai buvo, manau, kad tas svarus laimėjimai, nes tuo metu Suomijai tokie visą gyvenimą auto sporte yra stiprus ir iki šiol yra stiprus ir netgi pirmoji formuliai ar ralyje ir iki šiol yra Suomija figuruoja, nes nu, pasaulyje tiesiog Suomija tai yra lenktynininkų kalvė, kaip daug kas vadina, tai tarp jų konkuruoti buvo tikrai sudėtinga ir sunku, bet kadangi mes labai dirbom sistemingai ir daug tam buvo atiduota visko ir energijos ir laiko ir kaip sakant, kai kas nukentėjo nuo to mano lenktyniavimo, gal labiausiai šeima, bet buvo ir gerų dalykų, kuriuos aš pasiekiau tiesiog tai. Labai nekukliai paprašiau, kad Ramūnas tiesiog pademonstruotų savo vairavimo įgūdžius ir pavėžintų mane truputėlį savo lenktyninių automobilių. Man gaila, bet jisai sutiko. Ir tikrai nepakartojama. O čia stovi motociklas, ar tu su juo irgi lenktyniauji? Tai yra mano hobis, tai yra mano, aš su juo nelenktyniauju, tai yra pramogos daugiau daiktas, su kuriuo aš neįsiskiriu turbūt irgi ten nuo patų 7 metų, kur tėtis padarė pirmą man tokį motorinį dviratį ant dviračio rėmo. Ir ten patų buvo mopedai, javos buvo, tos brėtvos vadinamas, tai aš nuo to laiko nepleidau motociklo ir iki šiol turiu ir šiaip tokį po gatvės važinėt lengvą nelenktyninį, vadinkim, motociklą, o čia yra enduro klasės automobilis, motociklas, su kuriuo mes su draugais važiuojam pasivažinėti į mišką, važiuojam į Karpatus, tarkim, po kalnus, tai tiesiog tai yra mano antras hobis toksai, malonumas, vadinkim. O koks tavo ūgis? Sporto dispanserį buvau sausio mėnesį, tai ir einu į jį ten nuo 7 metų, kad net žinau savo visą tą, kaip ten viskas vyko, mano dinamika jo. Tai 1,89 m, ten kaip pamatuoja, 1,88 m, 1,89 m, nu bet tai vat 1,89 m vadinkim. O svoris? 90, jeigu nuogas, tai 92, jeigu su ekipiruotė apie 100 gaunasi. O kojas dydis? 43 tokia, kaip sako, nedidelė, per nemną nepraeičiau. Tai dabar klausimas toksai, ar svoris kojus dydis turi įtakos važiavime? Jo, jisai turi, ta prasme, automobilių sporte bendrai ir automobilių ir motociklų sporte kilogramo kaina yra labai brangi. Bet tik tai yra sugalvotas tokios taisyklės, kad kiekviena klasė, kur tu važiuoji, tarkim, kažkokia disciplina automobilių sporto, yra užduotas bendras svoris. Va, tai jeigu tu turi automobilį ir pats jame sėdi ir tave sveria, tarkim, jeigu ten minimumas yra tona, tarkim, 500, bet jeigu tu sveri toną 530, tai reiškia, tu 30 kg turi viršaus. Tai yra du dalykai, kaip gali jį nuimti. Arba iš pačio automobilio dar gali nuimti svorio, nes yra ten kėdės lengvos, visi kiti važiuoklės ar tenais kėblo elementai, arba tiesiog pats. Tai
Tai yra šiek tiek šito veiksmo, kad labai yra svarbus svoris tavo kaip lenktynininko. Nu, bet tai tas svoris toliau vėl į tavo fizinę būklę, būseną, savijautą sueina ir taip toliau, taip toliau. Tai šiaip visi lenktynininkai pakankamai tokie geri lenktynininkai, kurie kažką nuveikia, tai dažniausiai būna sportiški. Nors, aišku, automobilių sporte gal tos labai fizinės jėgos nereikia, ten daugiau reikia ištvermės. Bet priklausomai vėl, su kokiu automobiliu važiuoja, kur didesnė yra inercija žiedinėse lenktynėse, važiuojant su formulė arba su tikrų žiediniu automobiliu paruoštų, tai ten yra tos G labai nemažai ir ten reikia sprandą nulaikyti tikrai jėgos ir rankos veikia. Bet kaip ir visur kitur, taip reikia gero fizinio pasiruošimo. Gerai, paskutinis klausimas. O koks tavo svajonių automobilis? Daug kas man šitą klausimą šiaip uždavinėjo, bet aš nežinau, gal mano tas svajonių automobilis ir yra sportinis automobilis, kuriuo aš turiu, ne vieną turiu. Ir aš gal turbūt tą įvardinčiau, tai mano tie sportiniai automobiliai, su kuriais aš važiavau per savo gyvenimą, tai jie ir buvo mano svajonių automobiliai, nes aš pagal save juos susireguliuodavau, pagal save aš juos nusidažydavau, gal tik aišku įtakodavau ir rėmėjų gal spalvos ir šiandien įtakoja, bet tai yra tie mano automobiliai, kuriuos aš turėjau lenktynių aplinkoje ir turiu, tai turbūt mano šitie yra svajonių automobiliai. O gyvenime tai turiu, tarkim, ZAZ markės automobilį, kuris man, tarkim, yra žiauriai žavingas. Bet jeigu taip klausimas būtų labai tiesiai, kokį aš norėčiau šiandieną turėti automobilį, kuris galėčiau savo taip ryte išvažiuoti darbą, grįžti su jo, tai ko gero man imponuoja, ko gero, kad Ferrari. Šiandien tiek. Mes kalbėjome su lenktynininku, vienu tituluočiausiu Lietuvoje lenktynininku, Lietuvos sporto meistru, Latvijos sporto meistru, Baltijos šalių čempionu Ramūnu Čapkausku. Kitoje laidoje susitiksime su kitu čempionu, tuo pačiu laiku, toje pačioje televizijoje. Iki. Tu savo laimės kalvis, tu savo upės valtis. Savo kelio vairas, tu savo žemės vaikas. Labas, broli, kaip gyveni? Gyvenu geriau, nes moku mažiau. Įmonė Adma. Moki mažiau, gyveni geriau.